Sveiki, brangų žiūrovai. Iš Kijevo atvažiavau į Kijevo priemiestį, miestelį pavadinimu Buča. Visi puikiai žinote, kas vyko šiame miestelyje ir dabar aš pavaikščiosiu po šią teritoriją ir papasakosiu jums šio miesto tų dienų istoriją. Pakankamai judri gatvė, viena iš tokių pagrindinių Bučoje. Ir būtent šioje gatvėje, kuri vadinasi Vokzalnaja, ir buvo sudaužyta rusų technika. Ta technika laukė, kada galės skverbtis link Kijevo, bet atskrido bairaktarai ir tuo pačiu dar ir artilerija smogė. Visa technika buvo sudeginta. Yra nuotraukos išlikusios, kaip čia viskas atrodė tuo metu. Taip kraupiai, baisiai. O dabar einu ir net nepasakytum, kad tai kažkada vyko visai neseniai. Namai taip pat yra atstatyti, stogai matosi naujai padengti. Buvo daug namų irgi sugriauta, nes artilerija pataikydavo ir aišku ir į namus tų pačių ukrainiečių. Kadangi taip tiksliai pataikyti tik tais į šią gatvę buvo neįmanoma. Todėl su valstybės pagalba šie namai yra visiškai atstatyti ir taip ši gatvė atrodo gražiai ir nėra nei ženklo apie visai neseniai vykusias kovas. Šioje gatvėje Vokzalnaja žmonėms lieptis rūsiuose buvo ypatingai baisu, nes kaip jie pasakoja paskui, ką jie patyrė, tai sako, buvo tikras pragaras. Per stebuklą tik likome gyvi, nes šaudė visur. Bet tai buvo būtina, nes reikėjo sunaikinti rusų techniką kuo skubiau, nes jau jie buvo prie pat Kijevo. Nuo Kijevo važiavau električką iki čia, tai visiškai netoli. Keletas sustojimų išvažiavus iš miesto ir prasideda šis miestas Buča. Netgi yra informacinė lenta apie Vokzalnają gatvę. Tokia padaryta kaip iš metalo nuotrauka. Galima nusiskanuoti QR kodą ir sužinoti tai, kas čia vyko. Labai gražiai sutvarkyta gatvė. Viskas yra naujai, asfaltas naujai yra paklotas. Viskas nudažyta, visos linijos, kelio ruožai. Ir einu dabar link tos vietos, kurioje buvo masinė kapavietė. Bučoje yra ir daugiabučių. Ir aš nežinau, kaip jie įsilaikė ar nenukentėjo, bet kažkokių žymių visiškai nematyti ant jų, kad jie būtų tvarkyti. Nors vienoje vietoje ir matau, kad naujas tinkas yra. Tai gali būti, kad tose vietose ir pataikė sprogmenys. Štai ten yra viskas naujai tinkuota. Traukinys važiavo ir per Irpinę. Tai Irpinė daugiau tokis yra daugiabučių miestelis, o šis labiau nuosavi namai. Taip atrodo Vokzalnaja gatvės pradžia. Labai viskas tvarkinga, gražu. Šalia manęs yra geležinkelis. Pereisiu geležinkelį ir eisiu į kitą pusę, nes kitoje miesto pusėje yra vieta, kur buvo palaidota daug nužudytų gyventojų, civilių. Okupantai tikėjosi, kad užkas. Ir taip žmonės dings be žinios, nes jie atėję čia tikrai nesiruošė būti išstumti iš šios vietos. Bet kai tai įvyko, daugelio liudininkų dėka buvo nurodyta, kur yra ta vieta, kur užkasti kūnai. Buča miestas iš tikrųjų nėra labai mažas. Iki rusų okupacijos
Jame gyveno 53 tūkstančiai žmonių ir kada buvo okupuotas miestas, buvo likusių gyventojų 3 tūkstančiai. Iš tų 3 tūkstančių kas 4, kas 5 nužudė. Duomenys nėra visiškai tikslus, nes ne visi kūnai rasti, bet apie 470 žmonių, apie 500 virš maždaug buvo nužudyti. Gyvenimas sugrįžo, vyksta turgus, žmonės prekiauja ir stengiasi gyventi toliau po šios kraupios tragedijos. Mieste taip pat yra štai toks paminklas skirtas Antrojo pasaulinio karo minėjimui. 1939 metai užrašyta 45. Rusijoje niekada nerasi tokio paminklo, kad būtų nuo 39 metų. Ten visada yra rašoma, kad nuo 41 metų. Nuo sovietinių laikų yra toks paminklas tiems, kas kariavo Afganistane. Ar reikėtų tokio paminklo, nes karas Afganistane irgi buvo invazinis Sovietų sąjungos, nebuvo jisai kažkoks teisingas. Labai džiugu matyti, kad yra Ukrainos vėliava ant šios karinės technikos, o ne rusų vėliava. Kijeve yra labai daug kur Lietuvos vėliavų, tarp kitų aišku vėliavų, ir netgi Bučoje yra Lietuvos vėliava. Kariai, kurie mirė už Bučą, būtent jie čia kariavo. Ilga alėja šių nuotraukų ir tikrai daug karių yra žuvusių už šį miestą. Prie šitos cerkvės ir buvo užkasti kūnai ir pažiūrėjus į cerkvės sieną, tai matosi netgi šūvių žymės, šūvių kiek žymių. Visą sieną kažkas pašaudė. Ir aš prieinu tą vietą, kurioje buvo užkasti, nužudyti, nukankinti Bučos gyventojai. Sugalvojo okupantai prie pat cerkvės juos užkasti. Tokia kaip nuošali vieta, kur niekas niekada nieko nebūtų kasinėję ir nieko nebūtų ieškoję. Čia yra tų žmonių vardai ir pavardės, visų, kurie yra identifikuoti ir kaip būna tvirtina propaganda ir kaip kurie tiki ir pas mus Lietuvoje, kad visi tie, kurie gulėjo gatvėse, tai buvo aktoriai, tai buvo tiesiog viskas surežisuota. Tai štai jų pavardės tų aktorių, apie kuriuos kaip kurie kalba. Visi yra mirę tais pačiais metais ir tą patį mėnesį, kaip kurių nenurodyta data, bet žiūrėkit, šis vyras mano metų gimė 74 metais, taip kaip aš. Bet kas galėjo būti jų vietoje, bet kas. Ir šioje vietoje, kur šis memorialas ir buvo ta duobė, štai kaip atrodė, kada rado tuos kūnus, yra padaryta nuotrauka. Tuščios lentelės yra tam, kad kai bus žinoma, kur yra kiti dingę kūnai ir bus identifikuoti jų vardai. Taip pat ir viršuje yra lentelių tuščių. Ir tie vardai bus tada užrašyti ant šių lentelių. Daugiau nei mėnesį vietos gyventojai tiesioginė prasme gyveno pragare šalia rusų kareivių, kurie per visą okupaciją laikė vietos gyventojus nelaisvėje, kankino ir žudė,
plėšė ir naudojo žmonės kaip gyvuosius skydus. Vienas iš Bučos gyventojų, kurį nelaisvėje laikė rusų kareiviai, papasakojo apie rusų žiaurumus, tardymus, valymus ir kaip rusai naudojo civilius gyventojus kaip gyvuosius skydus. Romanas buvo namuose su šeima, kai Rusijos armija įsiveržė į sostinės priemiesčius. Mes buvome 4 vyrai ir 2 moterys. Girdėjome, kaip jie privažiavo automobiliais. Jų buvo 3. Jie įėjo į mūsų rūsį, nukreipė į mus kulkosvaidžius ir išsivedė laukan. Rusų kareiviai sakė mums stovėti prie tvoros pakeltomis rankomis. Jie nuvilko viršutinius drabužius, patikrino telefonus, dokumentus, piniginės ir registracijos dokumentus. Jie tikrino mūsų kūnus, ar nėra tatuiruočių, kaip jie sakė, nacių simbolių. Jie tiesiog nušovė mūsų kaimyną, kuris gatvėje gamino maistą. Vienas šūvis ir viskas. Nieko neliko, sako Romanas. Jie valė mūsų gatvę, atidarinėjo namų langus, viską daužė. Kai kurie kariai ukrainiečiai buvo paimti į nelaisvę. Jie buvo surišti, nuauti batai ir viršutiniai drabužiai, o marškinėliai užmesti ant galvų, kad nieko nematytų, prisimena Romanas tas nelaisvės dienas. Rusai mums pasakė: jūs esate civiliai, gyvensite, o tada nuėjo kankinti mūsų vaikinų, kareivių, anksčiau paimtų į nelaisvę. Su mumis buvo 7 Ukrainos kareiviai ir jie buvo mušami, po to vėl apklausiami ir vėl mušami. Vėliau jie buvo išvesti iš bazės, tada išgirdome kulkosvaidžių šūvius. Jie buvo nušauti. Bučos gyventojai prisimena, kad rusų okupantai kruopščiai tikrino vietos gyventojų telefonus. Jei telefone rasdavo kokios nors karinės įrangos ar karių judesio nuotraukų, jį nušaudavo. Vieno jauno vaikino telefone rado nufilmuotos karinės įrangos ir jį nušovė. Ir jo senelis buvo nušautas. Jo seneliui buvo apie 60 metų, nes senelis turėjo kepuraitę nuo anūko, kuris tarnavo armijoje. Ir todėl buvo nušautas, prisimena Romanas. Kai kuriuos vietos gyventojus rusai laikė nelaisvėje dideliuose sandėliuose ir angaruose Jublansko gatvėje. Romanas pasakojo, kad per kovas Bučoje civiliai buvo naudojami kaip gyvieji skydai. Buvo laikas, kai mus išvesdavo stovėti prie pastato kaip gyvuosius skydus. Patys jie slėpėsi po šarvuočiais, o mes stovėjome ten ir niekur negalėjome eiti. Jeigu atskrisdavo sviedinys kažkur arti, mes negalėjome pasislėpti. Rusijos okupacijos metu Bučoje daugelis jos gyventojų rizikavo savo gyvybėmis, kad dokumentuotų Rusijos armijos įvykdytus karo nusikaltimus. Vokzalnos gatvės pragarą dokumentavo vietos gyventojas ir mėgėjas fotografas Vasilijus Molchanas. Rusijos okupacijai jis filmavo telefonu ir vaizdo kamerą, kurią pastatė ant savo 2 aukšto namo palangės. Invazija prasideda vasario 27 dieną. Apie 8 val. Ryto, kaip matyti vaizdo įraše, į gatvę įžengė rusų desantininkai, o paskui juos seka karinės technikos kolona. Girdėti mūšiai, o po 1,5 valandos kolona pajuda atgal, sustoja prie Vasilio namų. Rusų kareivis ilgai ir įdėmiai žiūri į mus ir duoda įsakymą snaiperiui, kulka skrieja tiesiai į kamerą. Aš ten nebuvau, valdžiau kamerą iš rūsio telefonu, nežinau, kaip jie tai pastebėjo. Galbūt jie perėmė mūsų pokalbius arba turėjo kažkokius detektorius, pasakojo Vasilijus. Vėliau tęsė vyras, nuo sprogimų drebėjo žemė. Ir šis siaubingas žemės drebėjimas truko gana ilgai. Išėjęs iš rūsio jis neatpažino savo gatvės. Viskas degė ir buvo sugriauta. Visada maniau, kad tai buvo stebuklas, jog mes nemirėme savo namo Rusyje. Rusų kolona turėjusi užimti Kijevą per 3 dienas, buvo sunaikinta Bayraktar dronų. Maskvos karinė ranka ištiesta, kad užimtų Kijevą, buvo sustabdyta ir nukirsta Bučoje. Bučos gyventojų didvyriškumas tuo, kad jie nebijo dokumentuoti rusų okupacijos ir nusikaltimų. Daugelis ir kitų žmonių elgėsi taip pat, pranešdami kariškiams ir teisėsaugos pareigūnams apie įvykius savo mieste, apie civilių šaudymą, kankinimus ir išžaginimus, smurtą ir patyčias. Žmonės rizikuodami savo gyvybėmis, kiek įmanydami dokumentavo nusikaltimus mobiliaisiais telefonais. Daugumą žuvusių sušaudė rusų kareiviai tarsi safaryje. Daugelis žmonių gulėjo tiesiog gatvėje. Tačiau tikrasis karo nusikaltimų mastas paaiškėjo po to, kai Rusijos kariuomenė paliko miestą.
Po Rusijos kariuomenės išvedimo 22 metų kovo pabaigoje Ukrainos valdžia ir tarptautiniai tyrėjai Bučoje aptiko masinės kapavietės, taip pat gatvėse, kiemuose, Rusijos ir šuliniuose gulinčius civilių kūnus. Kai kurioms aukoms buvo surištos rankos ir į jas buvo šaudoma iš arti. Bučoje Rusijos kareiviai tyčia žudė civilius, vykdydami karo nusikaltimus. 76-osios oro desanto puolimo divizijos žvalgybos būrio vadas Artiomas Tarejevas įsakė nužudyti visus buvusius evakuacijos maršruto zonoje. Ukrainos tyrėjų teigimu, vykdydami šį įsakymą, Rusijos desantininkai nušovė Iriną Filkiną, moterį su raudonu manikiūru ir daugiau nei 10 kitų civilių. Filkinos nužudymas buvo nufilmuotas. Filkinos nužudymą galima pamatyti internete. Jinai važiuoja su dviračiu tiesiog gatve ir netoliese stovi rusų karinė technika. Ir iš tos karinės technikos pasipila šūviai. Ją nužudo, jinai krenta tiesiog gatvėje. Tiesiog atvažiavo su dviračiu. Ir jos nuotraukos apskriejo visą pasaulį. Guli moteris su raudonais lakuotais nagais, negyva. Tiesiog, kad važiavo dviračiu. Praeina sunkus karo metai. Luhansko sritis. 2023 metų vasaris. Vasario 6 dieną 17 okupantų, nesitikėdami tokio puolimo, puolė tiesiai į Ukrainos kariuomenės pozicijas. Rusas Nikolajus Kartaševas padėjo ginklą ir greitai atsigulė po medžiu, taip išgelbėdamas savo gyvybę ir taip buvo sugautas. Apklausos metu Nikolajus Kartaševas liepė, kad karo pradžioje buvo Bučoje, tačiau policija apie šį faktą jau žinojo. Tada, kai parodėme jam pulko sąrašus ir telefono numerius, kuriais čia naudojusi, kur gyveno, kuriame name, Kartaševas pasakė, taip, viską suprantu, aš ten buvau. Kartaševas apklausų metu padėjo oficialiam tyrimui, prisipažindamas dėl savo ir savo kolegų įvykdytų žiaurumų ir žmogžudysčių. Я Карташев Николай Евгеньевич, 76-я дивизия, 204-й полк, номер ВЧ 74-58, взят в плен украинской армии под Кременной. Štai ką pasakoja Kartaševas. 8 rusai apsigyvena Vladimiro ir Tatjanos Šepetkovų name, šalia kurio yra nedidelė pirtis. Okupantai paeiliui eina ten kaitintis. Vieną dieną 5 rusų kareiviai atveda 34 metų Oksaną į pirtį. Balandžio 7 dieną moters kūną Rusija rado namo savininkas Volodimiras Šepitko. Ji buvo visiškai nuoga. Pusė jos galvos buvo sutraiškyta. Buvo durtinių žaizdų, nupjauti speneliai, prisimena Vladimiras Šeptiko. Rusas Nikolajus Kartaševas teigia, kad tą dieną, kai Oksana buvo ten nuvežta, ir jis buvo pirtyje. Pasak Kartaševo, kartu su moterimi į pirtį įėjo ir 5 kariai. Buvau pirtyje, ruošiausi išeiti, o jie įėjo. 5 vyrai ir ji. Tada išgirdau dužtantį stiklą ir mes išėjome, pasakojo Kartaševas. Oksana buvo išprievartauta, o vėliau žiauriai nužudyta. Papasakosiu dar vieną istoriją apie pagyvenusių sutuoktinių labai žiaurų nužudymą. Pagyvenusi pora Lidija ir Serchijus Sidorenkos Bučoje gyveno daugiau nei 40 metų. Prieš išeidama į pensiją Lidija dirbo pardavėja, o po to augino gėles ir prižiūrėjo anūką. Lidijos dukra Tatjana Naumova savo mamą vadina fėjų mama. Visose nuotraukose moteris visada šypsosi, net ir išėjusi į pensiją, Lidija visada stengiasi būti graži ir tvarkinga. Tatjanos tėvas Serchijus apie 20 metų dirbo dujų tiekimo srityje. Taip pat rūpinosi benamiais gyvūnais, iš kurių daug jų šeima priglaudė savo namuose. Nuo pat invazijos pradžios jos tėvai persikėlė gyventi į dukters namus. Kai nutrūko visi ryšiai, Tatjana, jos vyras ir 12 metų sūnus nusprendė bandyti palikti okupuotą miestą. Jie taip pat pasiūlė ir tėvams išvykti, tačiau šie atsisakė, nes nerimavo dėl savo kačių, kurių šeima turėjo net 8. Be to buvo įsitikinę, kad dėl senyvo amžiaus jiems negrėsė joks pavojus. Taip manė Tatjanos senyvi tėvai. Žinoma, mes prašėme tėvų važiuoti kartu. Tėvai atsisakė, nusprendėme važiuoti be jų, prisimena Tatjana. Tatjanai, jos vyrui ir sūnui pavyko palikti užimtą Bučą. Kas kelias dienas tėvai su jais susisiekdavo ir pranešdavo, kad viskas gerai. Mano mama visą gyvenimą buvo didelė optimistė. Nepamenu, kad mama būtų buvusi liūdna, turėjusi kokių nors neigiamų minčių ar verkusi. Paskutinį kartą moteriai pavyko paskambinti tėvams kovo 22 dieną.
Buvo apie 11 val. Ryto. Tada prisimena Tatjana, jos mama labai verkė, nors mamos niekada gyvenime nebuvo mačiusi verkiančios. Tada tai mane tikrai sukrėtė. Jie jautė, kad jų laukia bloga ateitis, prisimena Tatjana. Ta diena Sidorenkų šeimą aplankė rusų kareiviai. Netrukus po to pora buvo žiauriai nužudyta kaimynų kieme. Išlaisvinus miestą Tatjana ten rado motinos galvos odos fragmentą ir 2 kruvinas skrybėlės. Moteriai prireikė 6 mėnesių, kad surastų kūnus. Mano mamai buvo nupjauti pirštai ir kulnas. Tėčiui buvo nupjauti kulnai. Į kaklą buvo įkišta viela. Ant tėvo kūno buvo daug šautinių žaizdų. Jo kūnas buvo kaip rėtis, nebuvo nė vienos gyvos vietos. Turiu šias jų nuotraukas iš morgo. Tai siaubinga, su ašaromis. Akyse prisimena Tatjana. Okupantai tą patį padarė dar 4 Bučos gyventojams. Vietos mokytojai Tatjanai Šipilo, jos vyrui Volodimirui ir sūnui Andriui. Tarp nužudytųjų taip pat buvo identifikuotas Šipilio šeimos giminaitis Olegas. Vietos gyventojas Jašaras matė, kaip rusų kareiviai tanku gabeno apanglėjusius vietos gyventojų kūnus, o paskui paliko juos kryžkelėje. Rusai sudegino kai kuriuos kankintus civilius gyventojus, o kitų sušaudytų Bučos gyventojų kūnai gulėjo tiesiog gatvių viduryje. Žmonės mirė ne tik nuo kulkų ir skeveldrų, bet ir dėl vaistų bei medicininės priežiūros trūkumo. Sunku įsivaizduoti, ką teko žmonėms išgyventi tiems, kurie labai sunkiai sirgo, kas sirgo cukraligę, pavyzdžiui, kada insulino reikia ir jo negaunant, tai tiesiog laukia tavęs mirtis, arba širdies ligos. Irgi įvairiausi vaistai yra, kurie palaiko širdies darbą, jeigu jų negauni, prasideda priepuoliai ir taip toliau. Begalė ligų buvo ir žmonės negalėjo jų gauti. Tie, kas liko Bučoje ir tie dar ypač, kurie sergantys, jie labai kentėjo. Daug kas iš jų mirė nuo savo ligų. Tačiau Rusijos valdžia kai kurių civilių žudynės mieste vadina provokacija ir klastotė. Jie tvirtina, kad Ukraina ir vakarai įrengė Bučą, kad pateisintų naujus karinius tiekimus Kijevui ir sutrikdytų taikos derybas. Velnias iš tikrųjų nėra kažkur ten. Jis yra čia, žemėje. Ir patys žmonės pasirenka būti su velniu ar nebūti. Tai štai tokia istorija iš Bučos. Ir ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Ir ypatingai dėkoju tiems, kurie parėmė tokias istorijas. Atsisveikinu su jumis iš Bučos. Likite sveiki. Iki.